rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Gruodžio 5 dienos ketvirtadienio laidoje Šviesiosios gimnazijos priestato statyboms prisidedant 35% savivaldybės biudžeto lėšų, tarybos nariai pritarė vienbalsiai. Kėdainių bendruomenės socialinio centro lankytojai pristatė savo kūrybą. Išrinkti jaunųjų talentų konkurso galim 2019 laureatai. Daugiakultūrėme centre eksponuojama fotografų draugijos narių paroda Stichijos. Tarybos posėdėje buvo pritarta iš Šviesiosios gimnazijos priestato statybai, kurio labai laukia šios gimnazijos bendruomenė, jau 17 metų dirbanti be higienos paso. Labai reikalingas tas priestatas mums, nes iš tikrųjų vykdant ir tėvų, ir vaikų apklausos, didžiausios pretenzijos mūsų gimnazija yra dėl ploto. Dėl to, kad vaikams ankšta. Bet nežiūrėti tai, mes mokinių vis tiek turim. Ir dabar tikrai labai džiugu, kad vienbalsiai visi tarybos nariai suprato, kad to reikia. Tai yra tikriausiai ir didelis pliusas Kėdainių istorijos ateičiai, nes šitas pastatas ne vien tik mums reikalingas, jis reikalingas ir Kėdainiams, nes vienintelis toks Lietuvoje. Džiaugiuosi už mūsų bendruomenę, nes tai yra ir bendruomenės veiklos įvertinimas, ir džiaugiuosi už mūsų tarybos narius, kad nepaisant jokių politinių vėjų, jokių politinių pažiūrų, laimi sveikas protas. 17 metų dirbam be higienos paso ir esminių pastabų dėl gimnazijos visų kitų higieninių reikalavimų nėra. Yra vienintelis reikalavimas mokinių plotas klasėje mokiniui. Ir netgi jeigu sumažėtų mokinių skaičius, mes nieko negalėtumėm padaryti, nes tai yra istorinis paveldas, jokių sienų vers, nieko platinti negalim. Taigi jis būtų toks, koks yra. Prie Šviesiosios gimnazijos priestato statybų finansavimo Kėdainių rajono savivaldybė turės prisidėti ne mažiau kaip 35% lėšų. Pirminiais paskaičiavimais šiam projektui reikės beveik 3,5 milijonų eurų. Tuomet savivaldybės dalis būtų daugiau kaip 1 milijonas eurų. Tikrai Šviesioji gimnazija tai yra išskirtinė gimnazija. Trys seniausios Lietuvoje veikiančios gimnazijos, viena iš jų Šviesioji, tai mūsų pasididžiavimas, tai mūsų iš tiesų istorija. Tai tikrai ten nebuvo tos kalbos niekad apie tai, kad ten nereikėtų to priestato. Ten problema visą laiką buvo su finansavimu. Nuo pirmų dienų, kada tapau meru, man ten teko labai daug bendrauti ir su kancleriu, ir su buvusia švietimo ministre, ir paskiau ir su ministru pirmininku. Ten iš tiesų labai daug komplikuotų dalykų buvo ir paskutiniu metu buvo gautas jau patvirtinimas, kad 21 metais bus numatyta 435 tūkstančiai šito projekto vystymui be jokio prisidėjimo. Tai va ir iškilo didžiausia problema. 35% dar pasakyta, ne mažiau, gali būti daugiau, jau 1 200 000 pagal dabartinį jų investicinį projektą, galvočiau, kad jisai bus ta suma dar didesnė. Tai mes buvom sutarę be prisidėjimo. Dabartinė valdžia, matyt, turi labai daug pinigų ir jau 1 200 000 jie sutinka, reiškia, investuoti. Vien dėl to, kad 20 metais, ne 21 metais, būtų toliau vystomas šitas projektas. Tai iš čia mūsų principinės nuostatos nesutampa ir nesutaps. Ir nors savivaldybės lėšų dalis šiame projekte tikrai nemaža, gali tekti atsisakyti kai kurių kitų projektų, savivaldybės taryba šiam sprendimui pritarė. Per palyginti trumpą laiką, vėlgi dabartinių mūsų rajono vadovo Seimo nario Dariaus Kaminsko dėka ir aš sakyčiau labai pozityvaus, nors gerbiamas Saulius Grinkevičius prieš tai buvęs meras minėjo, kad nebuvo pozityvaus požiūrių ministerijos, iš tiesų yra labai pozityvus požiūris ministerijos švietimo ir mokslo Seimo komiteto pirmininko ir viso komiteto požiūris į situaciją Kėdainiuose. Jie vertina Šviesiąją gimnaziją, žino, kad tas kolektyvas yra ambicingas, perspektyvus, turintis idėjų, bet neturintis sąlygų, elementarių sąlygų, tenkinančių tiek moksleivių, tiek mokytojų ugdymo sąlygas. Jeigu kabinetai netitinka higienos normos, jeigu vaikai sėdi per metrą nuo lentos, jeigu nėra technologijų kabinetų, jeigu nėra aktų salės, nėra poilsio erdvių nei mokytojams, nei mokiniam, tai nėra tinkamos darbo sąlygos. Ir man labai gaila, kad praeitoje kadencijoje buvo išbrangintas investicinis projektas nuo 2 su viršų milijonų iki 5 milijonų. Dabar
investiciniai projektai tokie, tokio pobūdžio. Iš tiesų ministerijoje pagal pasikeitusius reikalavimus yra su savivaldybės prisidėjimu ir aš manau, kad per tuos kelis metus, kol bus pastatytas šitas pastatas ir džiaugiu, kad tikėtina, kad jis galbūt ir kitais metais jau prasidės, mes galėsime prisidėti tam tikromis dalimis ir tikrai mūsų biudžetas dėl to nepajus didelių sunkumų. Kėdainių bendruomenės socialinėme centre skambant dainoms buvo pristatyta rankdarbių paroda ant balto debesies. Ką įdomaus nuveikėm, tai vat kaip tik yra ir puikiai proga šiandien visą tai pamatyti, ką mes per visus metus veikėme, ką darėme, o kaip tik šiemet mes tą parodą nukėlėm truputį vėliau į gruodžio mėnesį, anksčiau būdavo ir rugsėjį ir spalį, nes šiemet buvo spalva balta, tai mes galvojom kaip tik labai tiks žiemai, kalėdom, tai vat moteris pasistengė kažkokią ar visą baltą padaryti, ar kažkokį baltą akcentuką, tai šitą šiandien ir pristatom. Gaminom labai daug ką ir labai įvairių technikų, nes mes visada turim metus laiko apgalvoti tą parodą, ką tai yra ir iš odos paveikslai, ir vėlimo technika paveikslai, ir papuošalai, ir dekupažas, ir aišku, dar kažką tai tokio pamiršiu, bet labai daug ką darom. Ir labai įvairiom technikom. Ir kaip sekasi? Aš manau, kad sekasi puikiai. Tikrai, ko gero nepameluosiu, sakydama, kad moteris su noru pirmadieniais renkasi, kažką tai gamina, kurie ne vien darbelius, bet va, tas pirmadienis, matau, jom daug ką reiškia, jos atsineša savo prikeptų pyragų, prigamintų salotų, dalinasi receptais, o paskui jau susėdam ir kuriam darbelius. Tai ne tik tai darbas, bet tai yra ir bendravimas. Tikriausiai tas bendravimas ir yra pirmoje vietoje, nes darbas čia juk nėra mokykla, ugdymo įstaiga. Mes ateiname įdomiai, prasmingai praleisti laiką pabendrauti. Kartą per savaitę susirenkančios kūrėjos džiaugiasi sukurtais darbais, puošiančiais buitį ar tampančiais nuostabią dovaną draugui ar kolegai. Bet svarbiausia – bendravimas, buvimas drauge. Tai yra čia gera labai. Tikrai aš esu narė bendruomenės centro, viena narė, kuri 10 metų šį čia lankausi. Atrodo, sakyčiau, gal metai, kiti tik tie praėjo. Mes kiekvieną pirmadienį susirenkam ir nepaprastai džiaugiamės vieną kitą. Pasikalbam, pabendraujam, pasidalinam įvais įspūdžiais. Taip ir norisi, taip ir laukiam to pirmadienio. Žodžiu, 10 metų nepajutau, kaip bėgu kaip vieną dieną ir tuo ir džiaugiuosi su visom, visos labai draugiškos, mielos ir norisi šitą toliau išėjus tarp žmonių, nebūtų sudariusim namuose, tikrai labai miela ir gera šį čia tam centre, esam dėkingi vadovams, kurie mums suteikia čia vieta, suteikia mums visada pagalbą, kada reikia, ekskursijas išveža, mes džiaugiam šito ir esam labai dėkingi centro vadovams. Ačiū už tai. Tarė. Ką įdomaus išmokot? Galbūt ką nors buity pritaikėt ar suvenyrą pasigaminti? Oi, labai daug pritaikom buityje, daug įvairių vazų gaminom iš cemento, kuris puošia dabar mano kemelį ir sodė taip pat pastatyta, kur vasarą pasodinam gėlės. Na ir iš odos ir įvairius dirbinius, kurios vat, ir pasipošėm pačios, visiškai kitaip jaučiamės, turbūt užsidėję pasipošę. O šitaip ir žiaugiamės savo. Skyriaus vadovė Lijana Kešulienienė pasakojo, kad bendruomenės socialinėme centre kasdien verda gyvenimas. Puikiai sekasi iš tikrųjų mums čia vykdyti visas veiklas. Ateina tai tikrai nemažai žmonių ir pamatysit šiandien susirinks mūsų ir kitą grupę žmonių. Tai yra neįgaliai su proto negalia žmonės, kurie užimtumą taip pat vykdome su jais, teikiam dienos socialinę globą dalį žmonių, dalį bendrasias paslaugas. Turim seniorų būrelį, bitutės išskirtinį, kurie vieną dienytę tik tai paskirta jiem, jie galbūt norėtų daugiau, bet tiesiog galimybės nėra tok suteikti, kad kasdien nori, eina, žinokit, pas mus tie žmonės lankosi, jie
ne tik tai, kad mes užimtumus jiems vykdome įvairius, tai yra bendravimas, tarpusavio supratimas, šiluma. Tiesiog mes gyvenam kaip dideliai vienoj šeimoj. Ir šventinės nuotaikos pas mus vat, jau kalėdos atėję, ir, sakykime, ir gimtadienių paminim, stengiamės nepamiršti, nes tikrai artimieji, be abejo, kad kiekvienas savo myli žmogų, savo artimą, bet tiesiog neturi galimybių tiek skirti laiko vienam tam žmogui, o mes jau stengiamės tą kompensuoti savo bendravimu, savo darbais, savo veikla, savo užimtumu ir dėmesiu tiesiog. Kėdainių kultūros centre jau 8-ąjį kartą paskelbti ir apdovanoti Kėdainių rajono savivaldybės jaunųjų talentų konkurso Galim 2019 laureatai. Jau 8-ąjį kartą vyksta Kėdainių rajono savivaldybės jaunųjų talentų konkursas Galim. Konkursas startavo 2007 metais ir keletą metų jį organizavome kasmet. Po to nusprendėm organizuoti kas antrus metus ir štai šiandieną Kėdainių kultūros centro scenoje išvysime visą būrį, gausų būrį jaunųjų atlikėjų, kurie na, iš tiesų nori įrodyti, kad jie gali įveikti scenos baimę, gali parodyti tai, ką jie moka geriausia, ką jiems padėjo paruošti jų mokytojai, arba jie pasiruošė patys. Sulaukėme pakankamai daug dalyvių visame rajone, o jų šiemet seniūnijose pasirodė per 250. Reiškia, jaunieji talentai iš tiesų dar nori patekti į sceną. Dėl laureato vardo varžysis 9 solistai, 7 ansambliai, 8 šokių grupės. Na ir nedidelė, negausi, tačiau labai svarbi į kitų menų atlikėjų grupę. Joje dalyvaus 4 atlikėjai, 4 pasirodymai. Tai iš viso per 150 dalyvių į klausimą, ar nepraranda populiarumo šis renginys, tai aš iš tiesų noriu pasidžiaugti, kad per 8 kartus mes scenoje, Kėdainių kultūros scenoje suskaičiavom, kad pasirodys per 1200 atlikėjų. Tai dėl to mes iš tiesų džiaugiamės. Pasak pedagogų ir dalyvių, konkursas Galim tai puiki galimybė pasirodyti scenoje. Kiekvienas konkursas įneša kažkokį tai pozityvą arba tiesiog pasitempimą jaunajam augančiam mokiniui, vaikui. Tai taip pat nepaslaptis arba tiesiog nėra naujovė, kad Kėdainiuose tikrai reikalingas yra toksai konkursas, kur gali jaunieji mūsų talentai pasirodyti. Tai tikrai aš galvoju, kad jis labai labai reikalingas. O jūs pati pasibit kartais tokių perliukų nematytų galbūt? Manau, kad taip ir gal dėl to, kad mokyklose mes esame visi užsidarę, ar ne, ir kada tu dirbi mokykloje ir nėra tau kur to vaiko ar ten tos žvaigždutės parodyti, tai va čia yra ta galimybė, kada mes ir randam tą tokį tikrai perliuką ir tiesiog kartais net pasakai savo, wow, va, koks gabus, kokia gabi ir smagu žiūrėti. Šiais metais vokalinės instrumentinės muzikos atlikėjų ansamblių grupės laureatu tapo Akademijos gimnazijos grupė Muiluotas sprendimas. Vokalinės instrumentinės muzikos atlikėjų solistų grupės laureatė Danielė Paužaitė. Kitų menų krypčių sceninės raiškos atlikėjų grupės laureate tapo Kėdainių šviesiosios gimnazijos moksleivė Gabija Matkutė, mokytoja Dalia Pabarčienė. Šokių grupės laureatais Krakių kultūros centro šiuolaikinio šokio grupė Step by Step vadovė Rita Rudokaitė Sanišauskinė, kurie varžėsi su dar 7 šokių grupėmis. Konkurso laureatai apdovanoti diplomais bei prizais. Nuo 2007 metų vykstančiame konkurse šiais metais iš viso dalyvavo 259 jaunieji muzikos ir šokio atlikėjai. Antrajame, baigiamajame etape pasirodė 151 jaunasis rajono talentas, kuriuos paruošė 28 pedagogai. Daugiakultūrėme centre eksponuojama jau 16 metų gyvuojančios Kėdainių fotografų draugijos narių paroda Stichijos. Kas tos stichijos yra paprastai? Ugnis, vanduo, oras, žemė ir fotografai, Kėdainių fotografų draugijos
na, turėjo pasukti galvas, kaip tą temą įgyvendinti. Trečdaliui draugijos narių tai buvo tikrai neįkandoma ir jie šiek tiek pabūgo. Tačiau kiti tikrai įdomiai susitvarkė su šia tema ir įvairiausių interpretacijų yra stichijų tematika, tai nuo hobio, nuo įkvėpėjų, taip pat ir gamtos stichijų, iki laboratorijos ir industrinio fabrikų irgi stichijas, kokias tenais valdomos. Parodoje dalyvauja 15 fotografų. Džiaugiamės, kad tikrai nuostabūs spalvingi darbai ir tikimės, kad visiems žmonėms labai patiks. Kas jums yra stichijos? Šioje parodoje pristatau laboratoriją. Man taip susidėliojo, kad visos stichijos ir tiek vanduo, tiek ugnis, tiek žemės, įvairūs elementai, viskas sueina į laboratoriją ir tarpusavyje vyksta įvairios reakcijos ir tai man taip gražiai susipinė, tai man ir yra laboratorija. Fotografų darbuose gamtos stichijos ir jausmų audros. Vieniems tai moteris, kitiems kunkuliuojantys mėgintuvėliai. Vieni šią temą pažvelgė rimtai, kiti su lengva ironija. Naujiems Kėdainių rajono fotografų draugijos nariams Reginai Jasinskienei ir Algimantui Lūžui stichijos – tai gamta. Neišsenkantis aruodai – tai yra vandens virpesiai ir vandens harmonija, saulės spindulių lūžiai vandenyje. Tokios mano temos. Bent bandau Lietuvoje visiems lietuviam įteikti, kad mūsų gamta yra pati nuostabiausia, pati gražiausia, dėka tos saulės ir mūsų gražios, nuostabios Lietuvos gamtos. Ta, ką gamta nupiešė, aš pagaunu ir užfiksuoju. Ir tokių ryškių spalvų gražius randat? Čia viską lemia, kokį kampą pasirenki. Būna, kad 30-50 kart važiuoji į tą vietą ir nerandi to, ko nori. Anksčiau tai nemokėjau šitų dalykų, bet dabar jau žinau sekundės tikslumu, kur, kada, kiek galima. Pavėlavai viskas ir daugiau šito nebepamatysi. O kas jums yra stichijas? Pats žmogaus gyvenimas, būtis žemėje. Tai va, čia yra stichija. Didžiausia. Abstraktus toksai žodis ir aš manau, kad tą stichiją gali daug kur ir surasti. Pavyzdžiui, keliauji vienur, matai vieną kažką tai, kas įstringa, savo aplinkoj vėl kažką tai kita, bet vis tiek aš visko semiuosi iš gamtos. Kaip susidomėjot ir kaip kilo ta idėja? Jau susidomėjau senokai, prieš keletą metų, gal kokie 8-10 metų. Pradžioj fotografuodavau keliones, vėliau darbo, įvykius įvairiausius, o paskui perėjau fotografuoti gamtą. Ir pasilikau gamtoj, dėl to, kad tikrai aš ten randu visko, kas yra širdžiai mėla, kas patraukia, kas yra gražu mano akimis, na ir stengiuosi tai užfiksuoti. Naudodamasi proga, noriu padėkoti mūsų fotodraugijos nariams Irinai, Vaidui, Žilvinui, Aistei, Arvidui už pagalbą, už patarimus, kadangi čia mano pirmoji tokia paroda su draugijos nariais ir pasidžiaugti, kad jie yra tikrai tokie nuoširdūs, paprasti, betarpiški. Ketvirtadienio gruodžio 5-osios rinkos aikštėje. Jei politikams pritrūks ryšto, galime paskesti šiukšlėse ir vis tik būsite pasiruošę paploninti pinigines. Į Kėdainių gatves išriedėjo mobilūs laiškininkai. Kėdainių vandenims pažadai iš aplinkos ministerijos. Pradėta statyti svarbiausia šventinio miesto puošmena eglė. Kėdainių keliuose juodasis pirmadienis. 3 žmonės sužaloti, 1 žuvo. Rubrikoje sveikatos injekcija skaitykite. Geriatro kabinetas padeda nebijoti senatvės. Skiltyje gaminame su, sužinosite, kuo kvepia jaunatviška virtuvė. Rubrikoje koja kojant su šiandieną perdėta vaikų kontrolė, košeriniai telefonai ir kaip nejučia tampame technologijų įkaitais. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Penktadienio laikraščio Kėdainių mugė numeryje skaitykite karščiausias rajono aktualijas apie tai, ar tikrai pirmasis ledas virto egzaminų miestą prižiūrinčioms tarnyboms, bei kaip keičiasi rajono paštai ir kokias paslaugas teikia mobilūs laiškininkai.
Čia taip pat rasite žinias apie tai, kada ir kur mieste įžiebiama kalėdų eglė, kokių kalėdinių dovanų gavo rajono pareigūnai, kaip mūsų rajone kinta sergančių AIDS ir užsikrėtusių živ statistika, kiek didės vaiko pinigai kitą met, ar kėdainiečiai stato automobilius į neįgaliesiems skirtas vietas. Besidomintiems krašto politiką patiks karšta aktualija apie Truskavos kultūros centro rekonstrukciją, būti jai ar nebūti. Visa tai ir dar daugiau rajono naujienų bei daugybė įvairiausių skelbimų rasite laikraštėje Kėdainių mugė. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Gruodžio 21 Kėdainių arenoje neblėstančių žavesių ir savo dainomis dalinsis vienas charizmatiškiausių Lietuvos atlikėjų Kastytis Kerbedis. Ateikite ir pakvieskite draugus į nepakartojamą muzikos vakarą. Bilietus platina Ticketmarket ir Paypost. Man ranka nutirpo. Man ranka nutirpo. Ir jums ranka nutirpo? Ir man ranka nutirpo. Ir ranka nutirpo. Ir man ranka nutirpo. Jums ranka nutirpo. Man ranka nutirpo. Jums ranka nutirpo. Man ranka nutirpo. Ir man ranka nutirpo. Ir man debi rankos nutirpo. Jums abi rankos nutirpo. Debi rankos nutirpo. Man jau ir kojos tirpsta. O, gerai, man jau kojos tirpsta. Jūs kojos tirpsta. Tirpsta mano kojos. Jūsų kojos tirpsta. Mano kojos tirpsta. Tai kas bus? Nieko, tučto jau baigs filmuot, kelsimės ir važiuosim kur nors, kitur, kitur važiuosim filmuoti. Ant kito smėlio. Ant kito smėlio.